Labas, vykstam kartu su Evgenijum, turi citatų šūsnį ir štai viena iš jų. Tu gauni ne tai, ką paskyrė tau likimas ar ko tu nori, o į ką tu esi susitelkęs, dirbi ir kam esi atsidavęs. Evgenijau, kaip yra iš tikrųjų? Nu, čia aš irgi tai labai plačiai išaiškinu. Ir žmonės nesupranta, sako, ašgi norėjau kaip geriau. Arba aš galvojau, kad jeigu aš ten padarysiu tą ar tą, tai aš būsiu laimingas. Jis sako, nu ne šiandien. Todėl mes tokiai savi apgalioj gyvenam pastovėt. Jis yra tokiai kančioje gyvenam, kad nu iš tikrųjų baisu. Todėl, kad mes gyvenam per protą. Ar jis sako, gyvenam per protą, ar gyvenam širdimį. Bet niekas nepaaiškino, kas tai yra širdimį. Čia vėl tokiai kaip citatos, kur atrodo, ką daryti su tom. Tai tą suprasti, tai man nenorėti, bet daryti, tada aš gausiu. Arba palauk, dabar tave nedaryti, o norėti, tada aš gausiu. Ir prasideda visokios paranojos. Kaip sikritas trukos dėsnės, svajok, norėk, ir pas tai viskas ateis, kaip ateis, jeigu tu iš namų neišeini. Kitas aria daug, daro tą pat, daro, galvoju, aš kažkaip, kaip. Daug dirbsiu, daug turėsiu, ne. Bet daug turėtų iki galvoti. Nu, ne daug dirbti, rankom. Ir va čia daug visokių tokių dalykų reikia suprasti ir aiškintis. Aš pasakysiu savai. Yra protas logika, tai ką mes žinome. Ir yra mūsų širdys, kas norite, jo, būsena, jausmas. Ir jūs visada buvo taip, kad jūs galvojate, kad bus gerai, bet jautėt, kad nepavyks. Kas čia buvo? Tai kad jūs gyvenate dviejose plotmėse. Viena plotmė yra materiali, ir kita yra dvasinė, subtili, kuri nematoma, energetinė. Materialiai mes išmokom valdyti. Nesisiuoti pampersus, vaikščiot, vairuotate mobilį, elgtis logiškai, rankom dirbti, įgūdžiai, bėgiot, sportuot, plaukėt. Tai yra materiali plotmė. O yra subtili energetinė kas? Nebijoti, būti drąsių, laimingų, kūrybiškų, ryštingų, linksmų. Jo? Čia yra energija, neveiksmas. Tai susiję, vienas be ko to neveikia. Kaip tu gali būti laimingas, jeigu tu, nežinau, sėdi vienutėj? Nu, sudėtinga, nors tai aišku tik būsina, bet nu sudėtinga, kaip, labai sunku, galima, bet labai sunku. Ir kaip tau būti lengviau laimingų, kai tu, nežinau, ten keliauji, darai, ką nori, dirbi tą darbą, kurį myli, tave supa aplink žmonės, kuriuos tu myli, taip toliau. Ir todėl va čia mes papuolame pirinklės. Mums siūlo gyventi arba pagal būsiną, tai yra širdis, ko nori, o širdis nori būti laiminga, ir tai nieko nedaro. Sėdžiu, pamedžiu. Arba va, prie jūrą, žvėjo ir viskas, jokios realizacijos, gerovės, vystymus. Bet būsina faina, bet viską kitą nepertikus. Yra pinigų, norėčiau nuo jos valtis, neturiu pinigų, neuždirbu, tai nežinau, daug dalykų. Namas apgriuvo, stogas supuvo, telefonas senas, automobilis sulūžė, stovi garaže. Nu, ar tai gyvenimas? Todėl, kad materialiai plotmėj nepadarai visko, ko reikia. Tai yra nesupranti, kaip jį galėčiau sutvarkyti savo gyvenimą. Aš manau, kad visi iš jūsų, kurie turi vaikus, jie norėtų, kad vaikai eitų pačią geriausią mokyklą, renktųsi gerais, ekologiškais, tai yra nesintetiniais rūbais, bet jeigu norėtų mokintis važiuoti, tai bet kokį universitetą, net jeigu kažkas iš jūsų nenori, kad jūsų vaikai važiuotų mokintis ten Amerikai, Angliai, net jeigu. Mane tikrai nežiūri mano kanalą, video, nežiūri žmonės, kurie nesivystų, kurie nemyli savęs, savo šeimos, aplinkos, jis kitaip nesivystytume mes. Ir todėl jūs visi norite, bet ar jūs suprantat, kaip reikia to pasiekti materialiai plotmėj, jeigu jūs žvejojat? Nesuprantat, nesiekit būsimus. Todėl, ta citata nustatyta tai, kad tu gali norėti būti laimingas, bet tavo veiksmai, tavo norai viduje tavo pusė netitinka, nes tu bijai, kad to nepavyks, tu netiki, kad tu gali būti laimingas, realizuotas, tai žinau, ten turtingas. Visi sako, aš vedu seminarą, 100 žmonių, kas nori turėti milijoną, visi pakelia. Kas žino, kaip, kas tiki, kad turės būsina. Ir todėl reikia dirbti su savo būsina pirmoje eilėje, o po to dirbti su veiksmais. Mokinkitės iš vaikų. Vaikai pradžiai nori, a paskui darom. A mes darom, paskui žiūrim. Tai mes po to, mes ją tiek išdresiruoti kaip zombiukai, kad mes nereikia daryti. Kad būt laimingu, reikia apsiženyti. Kad būt laimingu, kažkur tai reikia dirbti. Tai čia yra po to, aha, paimsiu ir namą, įsipirksiu kreditai, tada būsi laimingas, tai yra po to, reiškia, aš einu dirbu sunkiai, aš negalvoju, kad būsime, aš negalvoju, apie ko nori mano širdis, aš vadovaujusi taisyklėm, logiškai tai yra, ir todėl gaunasi tai, kad mes galvojame, norime, mes negaunam,
Tu, kad mes kad ne per būsiną žiūrim, o reikia per būsiną mokintis. Nėra tokios praktikos, ras ir išmoko žiūrėti. Tiesiog aiškiai analizuoti, gilintis, kasgi man patinka. Aš tai darau 40 metų. Ir nesakyčiau, kad žinau 100%. Bet daugiau iš kitos. Taigi, draugai, pagalvokite apie tai. Į rezimuojant video, Evgenio, tai visų svarbiausia, kaip aš jausiuosi. Ta vidinė pusė. Taip. Bet ten irgi gali būti, aš galiu norėti pakeisti darbą. Dėl to, kad man nusibuodo, aš nerizuoju, aš pykstu ant kolegų, aš nekinčiu boso. Tai bloga priežastys klausyti savęs. Todėl reikia mokintis, aš galiu išmokinti, valytis nuo negatyvių energijų, emocijų vidinių. Kad neturėti savyje va tokių baimį, nepasitikėjimų, nepykant. Būna, kad aš noriu pakeisti darbą, sakau, kad viskas, aš taip myliu visus, aš viską padariau, mane net nenori išleisti, bet man laikas pertikinti lygį. O čia būsina puikiai veikia, teisingai, tokia tai turi švariai būti. Ir todėl dar pridursiu, kad daugumai žmonės sako, ego yra blogai, įsivaryki nuo ego, ego nori čia visko, aš esu toksai, kad man nieko nereikia, man gana visko ir taip toliau. Tai mano vaikai apskūrė, neturi ką valgyti, mokinasi kažkai nemokamą mokyklą, kur ten nežinau kažkas dar. Mano žmona nepatenkinta, nes prie jūros buvo prieš 15 metų. Čia kas? Čia gerai? Tokia ego iš latino yra aš. Aš esu ir kas pat centras gyvybės. Aš, tėvas, manyje, energija. Tai todėl reikia ego neatsisakyti, o jį išvalyti nuo negatyvių tų visų dalykų, kurie noras kontroliuoti. Baimės, nepykanta, pagieža, kirštingumas. Suprantat, išvalyti jį, pripilyti, kad būtų ryštas, drąsa, meilė, rūpestis, noras siekti tikslų, realizacija, vystymasis, tada tas jūsų ego bus galingas, bet galingas į pliusą. O ego gali būti galingas į minusą. Taip, toks ego, aišku, blogai, bet negali jo atsisakyti, nes tada pavirsti daržovių. Todėl dirbkite su savimi, valykitės, išsivalykite nuo viso to baimį, nepasitikėjimo savyje, aš galiu tai išmokyti, ateikite išmokyti. Ačiū tau. Patiko video, spauskit like, dalinkitės, prenumeruokit kanalą, rašykit komentarus, laukiam jūsų nuomonės, idėjų, minčių. Iki.